Labas vakaras. Iš tikrųjų, pirmiausia, noriu padėkoti kolegiams sąrašo lyderiams, kurios šį sekmadienį kartu leidžia ir niekiek nemenkindamas kitų debatų dalyvių. Tikrai manau, jog jiems tai yra galimybė atsiskleisti matyt, bet kolegiams tai yra jau rutina. Todėl tos veikatos, kurios įdeda bendraudamos, tikrai reikės dar ir likusių rinkimų kampanijų. Tačiau Radvilė minėjo, kad rinkėjai rinks premjerą. Verslo žinias jau išrinko premjerą, man atrodo, Aušrinė, jeigu neklystu, ne? Jo, vis tik pralenkė, jo paskutinį, ne? Gaila, ne? Apmaudu. Bet žinokit, pasirinkimas gali būti gerokai proziškesnis, nei kartais mums atrodo, gali, pavyzdžiui, rinktis tarp Verygos ir Palucko. Ir tada matyt, pasirinkimai galėtų būti įvairūs, ar ne? Bet vis tik tai šiandien čia dalyvaudamas daug ir sužinojau. Sužinojau, kad Laisvės partija yra ne dviejų klausimų, yra trijų klausimų. Karvė įsiterpia. Tai nėra blogai, nes periferijoje Laisvės partijai, man atrodo, su dviem temom seksis ne taip gerai kaip Vilniuje. Tačiau norėčiau kažkiek papasakoti ir apie tai, ko gali tikėtis iš socialdemokratų. Turbūt tikitės didesnių mokesčių, ar ne? Bus ir didesni mokesčiai, be abejo, bet apie viską nusekliai. Mokesčiai nėra savitikslis dalykas, jų reikia tokių, kokių mums, kaip visuomeniai, reikia, norint turėti išvystytas viešasias paslaugas ir valstybės institucijas. Todėl, kalbėdami apie mūsų programą, aš pirmiausia norėčiau akcentuoti du dalykus, ko mes siekiame ir sieksime ne tik ateinančius 4 metus, bet ir neapibrėžtą laikotarpį tolyn. Kodėl sakau neapibrėžtą? Todėl, kad įvairūs dalykai, svarbus dalykai politikoje labai retai yra išsprendžiami iki galo. Tai nėra baigtinis žaidimas kaip futbolas. Nelygybė, socialinė atskirtis ir panašūs dalykai, jie egzistuoja visuomenėje daugybę metų, šimtmečių. Ir grinuojų pavidalų lygybės tikrai nėra. To mes ir nesiekėm. Tačiau savo programos koncepciją grindžiam tiem Scanlono amerikiečių filosofo moralinių imperatyvų visuomeniai siekti teisingesnės visuomenės. Teisingesnė visuomenė yra kildinama iš moralinės aksiomos, kad visi žmonės yra lygus, nepaisant lyties, nepaisant kilmės ir panašiai. Todėl nelygybė, anot Scanlono, visuomenė sukuria arba skatina keletą, na, jis išvardina 6, turėsit per pertrauką laiko, paguglinkit ar bent Wikipedijoje paskaitykit, tikrai pravers. Bent jau šešias neigiamas visuomeniai, sakykime, tam tikrus bruožus visuomenės raidos. Tai yra, pirmasis, tai yra statuso. Nelygybė sukuria statuso skirtumus, vienas mažiau turintis pinigų, kitas daugiau, jie yra nelygiaverčiai ir dėl to žmonės psichologiškai dažnai kenčia. Sukuria problemas demokratijai, nes tie, kas turi daugiau, labai dažnai, kaip sakyt, turi didesnę įtaką sprendimų priėmimui, taip vadinama oligarchizacija ir panašus dalykai. Tačiau kalbant apie Lietuvos perspektyvas, socialinė nelygybė ir atskirtis, kuri yra padalinusi ne tik miestą ir periferiją, bet taip pat pačiuose miestuose, yra akis badantis dalykas. Ir tų dalykų išsprendimui reikia ne gilesnės asmeninės kišenės, o pirmiausia, sutelktų mūsų visų visuomenės pastangų per didesnius mokesčius ir per didesnį biudžetą. Dabar konkrečiai apie mokesčius, kad įsivaizduotumėt, kas laukia ateityje. Juridinių asmenų pelno mokestis didės iki 20%, paliekant 2 konkrečias išlygas reinvestuojamam pelnui ir eksperimentiniai moksliniai plėtrai, tai yra tai daliai kart 3 koeficientas bus taikomas. Taip pat naujadarui, tai yra profit sharingui, kai uždirbta pelna įmonės dalinsis su darbuotojais, nukreipiant į profesinius pensijų fondus. Pensijų fondai taip pat bus reformuojami ir viešieji pinigai į privatų taupimą nebus nukreipinėjami. Gyventojų pajamų mokesčio apskaičiavimo tvarka ir tarifai taip pat keisis. Pinigai iš visų šaltinių, visos pajamos bus apmokestinamos tais pačiais progresinių mokesčių laiptais ir bus taikomos metinių pajamų apskaitos principas, taikant įvairias išlygas už išlaikomus asmenis, už mokslą ir panašiai. Taip pat atsiras visuotinis nekilnojamo turto mokestis, diferencijuotas, socialiniams atskiroms grupėms atidedamas, neišieškomas, bedelis pinigių. Taip pat atsiras
gyventojų pajamų mokestis, paveldimam turtui virš 1 milijono ir panašiai. Visos šitos lėšos yra reikalingos pasiekti 35% perskirstymą nuo bendro vidaus produkto. To mums reikia, kad galėtumėm finansuoti kultūrą iki 2% nuo BVP, švietimą iki 6% nuo BVP ir sveikatos apsaugą iki 8% nuo BVP. Pasiruošęs klausimą, ačiū. Na, na.